Sveiki Lietuvos ryto televizijos žiūrovai, aš Egidijus Vaškelevičius ir eteryje startuoja laida Kelionės tikslas. Ir šiandieną aš pasinaudojau Lietuvos geležinkelio paslaugomis ir atvykau į Joniškį, tad dėmesio šiandien laidoje jūs matysite. Krepšinį muziejų. Mes turime gamtos perlą. Vinukovį, netgi jų magistrą. Vadinasi Lietuvos krepšinio auksas. Keliaukit į Joniškį. Laidoje Kelionės tikslas visada smagu pabendrauti su miestų ir miestelių žmonėmis ir sužinoti, ką jie turistams rekomenduoja aplankyti. Na, dabar dėmesio paklauskime, ką Joniškio miesto gyventojai man ir jums rekomenduos. Krepšinio muziejų, sinagogas. Nu, šiaip verta pasidairyti ten aplink kultūros rūmus. Bažnyčią gražią turim. Aplamai ir man vis labai gražus. Kai iš kažkur tai grįžti toliau, kai grįžti į Joniškį, vakare, žibintai, aš visada džiaugiuosi, kad gražus mūsų Joniškis. Žydų sinagogos, dvi šalia viena kitos. Krepšinio muziejų, čia šalia bažnyčia, sinagogas. Stadionas labai gražus yra miesto. Aplankyti sinagogas ir krepšinio muziejų, būtinai. Krepšinio muziejų, sinagogas. Kad ir bažnyčia, sakykime, mūsų prie kurios dabar stovim. Žinomos mūsų sinagogos dvi. Svirtienių restoranas, Žilvinas mūsų visai geras restoranas. Tikrai pasižiūrėti yra ko. Sinagogas, krepšinio muziejų, Svirtienių restoranėlį, taip, bažnyčia. Didžiausia visam pakraštyje. Teniso muziejus yra. Sinagogos labai gražios. Norėčiau pasiūlyti Svirtienių restoranėlį. Ką, bažnyčia mūsų va graži. Muziejų krepšinė. Va, sinagogos. Į Mūšos tyrelį važiuoti. Pažintinis taks labai įdomus, labai gražu. Krepšinio muziejų, kurį turime vienintelį, ne visoje Lietuvoje. Svirtienių restoranėlis toks išskirtinis. Upytės kepiklėlė irgi išskirtinė. Krepšinio muziejų. Krepšinio muziejų, pačiam Joniškį. Bažnyčia, taip, bažnyčios bokštas, labai gražus. Kviečiam visus Joniškį, prašom apsilankyti. Turistai, keliaukit į Joniškį. Ar žinojate, kad Joniškį yra nuostabus parkelis, kuriame jūs galite knygų namelėje pasiimti tikrai jums patinkančią knygą, čiurlena paukščiai, o aš noriu dabar pasinerti į poezijos pasaulį. Kelionės tikslas iš Joniškio, mėlėjai. Nepatikėsit, bet esame dar vienoje sostinėje. Ir visai netoli Latvijos sienos. Tikriausiai žinote apie Žiemgalą istorinę sritį, plitėjusią dabartinės Latvijos ir Lietuvos teritorijoje, garsią žiemgalių genties istorijos palikimu. Šiandieninė lietuviškoji Žiemgalos dalis keliose pasienio su Latvija rajonuose, kuriuos vienyje bendras paveldas, istorija ir jos reliktai bei maištinga tapatybė. Didžiausias miestas, tituluojamas lietuviškosios Žiemgalos sostinė, Joniškis. Miesto vardas kilęs nuo Vilniaus vyskupo Jono, vieno iš Joniškio įkūrėjų. Spėjama, kad vyskupas pastatydino bažnyčią ir pats parinko tokį gyvenvietės vardą. Taigi čia stovi švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčią, Joniškių sinagogų kompleksą su Baltaja sinagoga, dar vadinama Vasaros, ir Raudonaja. Veikia muziejai, akį traukia pavasariška aplinka, o skrandis pasmuoja maisto kvapai. Staptelti ir paklausyti istorijų kviečia Joniškio žmonės. Labai džiaugiuosi, kad šiandieną Joniškio miesto gyventojai išties rekomendavo aibę lankytinų vietų. O pats metas man susitikti su turizmo srities profesionalais. Ir paklausysime, ką jie mums rekomenduos. Apsilankykime Joniškio turizmo ir verslo informacijos centre.
Kai ateina turistas, mes jau stengiamės suteikti visą įmanomą informaciją, ką galima veikti, pamatyti, kur pernakvoti, ką skanaus pavalgyti ir tai, kas yra būdinga tik tai Joniškio kraštui. Nes turizmo centras yra viso turizmo, yra krašto, yra meka. Mes turime daug, daug visko pasiūlyti. Čia mes turime virtualios realybės akinius, aplankyti objektus, tai jie gali tai padaryti virtualiai. Mes esam ne tik turizmo, bet ir verslo centras, tai mes suteikiame ir verslui labai daug paslaugų nuo įmonių kūrimų, konsultavimų. Joniškyje labai džiaugiasi, kad yra viskas labai netoli, lokalu ir labai patogus yra susisiekimas. Tiesa, nuo šių metų yra susisiekimas, yra vietiniais autobusais nemokamais. Pačiame Joniškyje tai mes turime dviejų sinagogų kompleksą, fantastinį krepšinio muziejus, turime maitinimo įstaigų, yra ir virtienių restoranėlis, turime fantastinį miško apsupti su šviežiai keptais rūkytais šonkauliais Forestų kavinį, apgyvendinimus. Joniškio turizmo ir verslo informacijos centras dalyvauja turizmo ir verslo parodose, akcijose, konsultuoja verslo ar turizmo klausimais, vykdo prekybą suvenyrais, amatininkų dirbiniais. Aktyviai veikdama centro komanda didina miesto patrauklumą ne tik turistams, bei pristato Joniškį kaip patrauklų miestą. Kviečiame visus apsilankyti Mūšos tyrelio pažintinėme take, krepšinio muziejuje, Joniškio istorijos ir kultūros muziejuje, kuriam priklauso sinagogų kompleksas. Kviečiame į Žagarės dvaro ir parko sodybą, taip pat apsilankyti Ozo pažintinėme take, Skaisgirio basų kojų take, Fortūna, kavinė Žilvinas, pakeliui į Šiaulius turim kavinę Forest. Ne tik lietuvaičiai, bet be abejo ir užsienio šalies turistai labai dažnai Lietuvą keliauja su kemperiais. Ar Joniškis gali kažką tai pasiūlyti? Taip, mes rekomenduotumėme kempingą Saulėtosios naktis ir dar yra dvi kempingo vietos Žagarėje. Ir šiandieną mes jūs kviesime, jūsų kelionės tikslas, kad būtų Joniškis, nes visko apžiūrėti per vieną dieną yra nerealu. Mes laukiame jūsų, atvykite į Joniškį. Į virtienių restoranėlių. Aš labai daug gavau gerų rekomendacijų, vietiniai rekomenduoju, o dabar noriu paragauti, kokius virtuvės šedevrus jūs gaminat. Prašom į vidų. Virtienių restoranėlis kviečia paragauti unikalių ranko darbo virtienių. Tai tradicinis Žiemgalos krašto patiekalas. Restoranėlis gali pasiūlyti virtienių net su 20 įvairiausių įdarų. Kadangi Joniškyje visi valgėme ir valgome ir valgysime virtienius, o šito kaip ir patiekalo tokio nebuvo išpopuliarinto, tai iš to ir atėjo ta idėja, kad virtieniai. O pakviesti joniškiečius irgi nebuvo lengva. Visi labai skeptiškai žiūrėjo, kas tai virtieniai, kam tai virtieniai, kas jos valgys. Neįdomu, visi kažkodėl tai norėjo naujovių ir naujienų. Bet šiandien dienai mes turime ir joniškiečių valgančių, ir turistų turim valgančių. Mes labai dažnai mokiname, jeigu jūs atvažiavote, kad jūs valgysite virtienius. Ne koldūnus, ne virtinius, o virtienius. Ir labai dažnai netgi nežino žmonės, kas tas yra tas virtienis. Visi galvoja, kad tai, kažkas tai, bet kai tu pasakai, kad tai yra joniškietiškas kirčiavimas, jie tada visi sutinka, tada taip. O artimiausi mūsų turistai ir svečiai tai yra šiauliečiai. Aišku, Akmenė, Kelmė, Mažeikiai, Jelgava, Dobelė, Bauskė. Šiai dienai mes turime 25 rūšis virtienių, nuo pačių populiariausių ir tradicinių. Tai yra joniškietiškų su rūkytais lašinukais ir varškė su pelatrūnu, lašiniuočiai, pusvarškiečiai ir taip toliau ir taip toliau. O patys įdomiausiai šiandien dienai, ką mes turime, tai rankomis pjaustytos antienos įdaras, avienos įdaras ir džiovintų obuolių įdaras. Tai va tie yra tokie įdomiausi ir naujausi. Ir dažniausiai nustebina tai, kad virtieniai, kurie jos valgo, yra pagaminti rankomis ir tikrai iš kokybiškų produktų. Rekomenduosime ragauti arba joniškietiškus virtienius, arba virtienių asorti.
kurį sudaro 8 rūšis skirtingų virtienių. Kodėl mes siūlome sorti? Tam, kad jūs atvykę pirmą kartą galėtumėte susipažinti ne su vienu skoniu, o su keliais skoniais vienu metu. Jeigu tu buvai Joniškyje ir nebuvai virtienių restoranėlį, vadinasi, tu nebuvai Joniškyje. Taigi kviečiame jūs visus Lietuvos turistus ir ne tik Lietuvos turistus į Joniškį, į virtienių restoranėlį. Esame miesto centre prieš centrinį bažnyčios įėjimą. Joniškio istorijos ir kultūros muziejuje veikia ekspozicijos, reprezentuojančios krašto istorijos ir archeologijos vertybes, etninės kultūros bei be abejo sakralinio meno paveldą. Lankytojų laukia įdomus eksponatai ir be abejo intriguojančios jų istorijos. Muziejus įkurtas 1989 metais, tad šiemet minėsime 35-metį. Muziejus išties didžiuojasi turėdamas savo pavaldume netgi 2 sinagogas, 19 amžiaus kultūros paveldo objektus. 13 amžius buvo dramatiška Žiemgalai. Tuo laikotarpiu Žiemgaliai atkakliai kovojo su Livonija. Na, tuo laikotarpiu buvo išties daug įvairių skaudžių įvykių, tačiau ir iškovota skambių pergalių. Viena didžiausių tai Saulės mūšis, o mažiau žinomas, tačiau Žiemgalos istorija labai svarbus, Garozos mūšis, kuriame Žiemgalį nugalėjo Livonijos kariuomenė ir nukovė netgi jų magistrą. Archeologijos ekspozicijos pasididžiavimas yra Žiemgalių genties vyro ir moters archeologinių kostiumų rekonstrukcijos. Jos sukūrė Daiva Steponavičinė. Taip pat šį ekspoziciją galima pamatyti ir 13 amžiaus kilmingojo Žiemgalio kario su visa šarvuote ir ekipuote kostiumą. Taip pat kovas su Livonija liudyje atkurti Livonijos ordino riterio ir pėstininko arba letininko ginkluotės ir šarvuotės kopijas. Etnografijos ekspozicijos pasididžiavimas yra 1834 metais datuota Kraičio skrinė, kurioje profesoriaus Liberto Klimkos teigimu yra nupiešti išties unikalūs mitologiniai simboliai – tai juodas gaidys, žaltys ir gandras. Joniškio dekanato istorijos sakralinio meno vertybėms skirtoje ekspozicijoje išskirtinė vieta užima ant skardos tapyti mūsų kraštiečių žymaus tarpukario dailininko Adomo Varno pirmieji darbai. Muziejuje eksponuojamos išskirtinės meninės ir istorinės reikšmės sakralinės dailės kūriniai. Tai klajuojančio dievdirbio Augustino Ulčino 19 amžiuje išdroštos kryžiaus kelio stočių skulptūrinės kompozicijos. Joniškio istorijos ir kultūros muziejuje veikia ekspozicijos, pristatančios krašto istorijos ir archeologijos vertybės, etninės kultūros ir sakralinio meno paveldą. Šioje ekspozicijoje lankytojų dėmesį pristatom iš tiesų unikalų eksponatą – tarpukario Lietuvos muitinės pareigūno uniformą. Šios uniformos savininkas Joniškyje dirbo muitinėje prievaizdu, o sovietų okupacijos metu buvo atleistas iš tarnybos ir išvyko gyventi į Kauną. Šią uniformą jis slėpė savo namuose, saugojasi nuo sovietų saugumo, nes už jos laikymą grėsė labai griežta bausmė. Ir Lietuvai atkūrus nepriklausomybę, jau būdamas gana garbaus amžiaus, savo sūnaus paprašė, kad jį ir palaidotų su šią uniformą. Tačiau sūnui pagailo iš ties unikalaus tokio daikto, tos uniformos, kurios Lietuvoje mūsų duomenimis nėra daugiau išlykę, tai jis išpildė iš dalies tik tėvelio valią, palaido jį su uniforminėm kelnėm, visą kitą, švarką, mėlynę, kepurę padovanojo mūsų muziejai. Šie sena spausdinimo mašinėlė yra nepaprastas daiktas. Kiekvienas klavišas slepia sukrečiančias Joniškio krašto partizanų istorijas bei atskleidžia jų likimus.
jūs rekomenduotumėt toliau Joniškį aplankyti? Prašome jūs ir visus Joniškio svečius aplankyti Joniškio muziejaus pavaldume esančias abi sinagogas, kurios yra tapusios tarsi mūsų miesto vizitinė kortelė. Esame jau prie Joniškio sinagogų, tai baltosios ir raudonosios, ir visai netrukus mes galėsime plačiau apie jas sužinoti ir susipažinti su čia esančiomis ekspozicijomis. Tai keliaukim susipažinti. Prašom. Joniškis didžiuojasi iki mūsų dienų išlikusių, restauruotų ir lankytojų poreikiams pritaikytų sinagogų kompleksų, tai baltaja vasarinė ir raudonaja žeminė sinagogomis. Šios sinagogos liudė, kadaise čia gyvenusios gausios žydų bendruomenės istorija ir kultūra. O šiuo metu jos tarnauja kaip miesto kultūrinės erdvės. Čia veikia įrengtos modernios ekspozicijos, kuriuose pristatoma Joniškio miesto istorijos raida bei žydų bendruomenės istorija. Pripažinkime, jog Lietuva pasaulyje išgarsėjusi kaip krepšinio šalis ir kiekvienas esame girdėję posakį, jog lietuvių krepšinis kaip antroji religija. O Joniškyje yra asmuo, kuris taip žavisi krepšiniu, kad savomis jėgomis įkūrė muziejų krepšiniui. 15 metų žaidžiau Joniškio rajono krepšinio rinktinės startiniam penkete, buvau komandos kapitonas. Teko daug sporto šakų sportuoti, bet krepšinis, aišku, buvo svarbiau. 1937 metais joniškiečiai pirmieji pasitiko Europos čempionus, kurie žaidė Rygoje. Valdemaro Chomičiaus yra visi medaliai, net jūs galėsit pamatyti olimpinį auksą. Europos auksą, pasaulio auksą. Daugiausia medalių, kas iškovojo Europoje, pasaulyje olimpinės žaidynės, tai sako Modestas Paulauskas. Chomičius turi tiek pat medalių, irgi 10 Europos olimpinių, tik tai Chomičius turi mažiau aukso. Šitos trys sekcijos yra skirta Valdemarui Chomičiui. Valdemaras Chomičius, kaip sakiau, yra iškovojęs 10 Europos olimpinių pasaulio čempionato medalių. Šiame muziejuje, manau, kad Europoje nėra panašaus kažko. Tai yra Michael Jordano du tikri autografai, Michael Jordano stovyla ir Uljano Semionovo. Ar žinot, kad Uljano Semionovo buvo lietuvė? Uljano Semionovas yra bateliai ir yra 10 kartų Europos, 3 kartus pasaulio, 2 kartus olimpinė čempionė. Gimus Zarasuose, tik visą gyvenimą žaidė už Latviją, Sovietų Sąjungos rinktinę. Galima matyti jos delnus, geltoną, žalią, raudoną, pažiūrėkit kokią didumą jos. Pasimatokit jūs pats tada tas delnus. Visi aplankę Joniškio krepšinio muziejų praturtins savo žinias apie labiausiai lietuvių mėgstamą sporto šaką. Susipažins su žmogumi, labai daug žinančių apie krepšinį, gyvąją krepšinio enciklopediją Leonu Karaliūnu. Mes stovėm prie olimpinių čempionų stalo. Čia jūs randatės šiuo metu salėje, kuri vadinasi Lietuvos krepšinio auksas. Čia gyveno tik čempionai. Čia, kur Lietuva laimėjo pirmas vietas Europoje olimpinėse pasaulio čempionatuose. Ir čia matom vieną sieną skirtą 37 metai, pirmą kartą tapom Rygoje. Antroji siena, kur čia stovėm, tai yra 1939 metai Kaunas. Toliau ir 2003 metai Švedija. Ir moteris Europos čempionės 1997 metai Vengrija. Čia šitas ąžuolas yra Lietuvos krepšinių pergalių ąžuolas. Pergalių sostas yra Švedijos taurės kopija, yra sėklos Lietuvos krepšinio fano būgnas ir kitas sėklos būgnas yra. Muziejus leidžia ir knygas ir atvirukus. Esu išleidę 105 atvirukus. Atkreipkite dėmesį, esat matę aikštelę ant lubo. Ir Aurelijus Žukauskas, Arvydas Sabonis padėjo iš vietos. Va, čia yra Jasikevičiaus, kai važiavo į Europos čempionatą 2007 metais, reklaminis bukletas jie vadino Matadorus. Na ką, mylėjai, kaip matote, krepšinio muziejuje čia Joniškyje išties labai daug yra atradimų. Galima mes pasaulinių žvaigždžių autografų pamatyti ir išties susipažinti plačiau su ne tik Lietuvos, bet ir su pasaulio krepšinio istorija. Mano rankose yra Arvydo Sabonio sportiniai bateliai. Mano batų dydis yra 43, o čia jo yra 54 su puse. Pasižiūrėkime.
Kaip gerai atrodo. Taigi, gerbimiai, maloniai kviečiu jūs atvykti į šitą Joniškį, aplankyti pirmąjį Lietuvoje sukurtą krepšinio muziejų, kuris tikrai yra, nesuklysiu pasakęs, unikalus netgi Europoje, kadangi panašaus tikrai nėra. Taigi, laukiame jūsų. Gerbiamas Leonai, ką tik lankėmės Joniškio krepšinio muziejuje, dabar lankomės Žilvino pramogų centre, kuriame išties kiekvienas joniškietis, kiekvienas miesto svečias gali atvykti, papietauti. Jei įspūdžių susietų su krepšiniu ir jo istorija jums dar maža, užsukite į pramogų centrą Žilvinas. Čia jokioje aplinkoje jūs galėsite paragauti sėklos kepsnio, pagaminto pagal Balaišio sėklos receptą. Lašišos kepsnio, kurį itin išgyrė legendinė Uljana Semionova ir daugybė kitų. Tai aš noriu paragauti čia Žilvino pramogų centre. Atneškite, atneškite! Tai yra sėklos kepsnys, žinote, Lietuvos krepšinio fanas. Pats jis gamino virtuvėje. Yra grybai pagal Valdemaro Chomičiaus receptą. Taip pat yra garsioji Uljana Semionova. Lašišos gabaliukai marinuoti garstyčių medaus padaže. Kai Semionova suvalgė, jinai paprašė manęs, kad atvežčiau tas moteris, kurios gamino. O dabar jau yra naujas patiekalas savo kasnis. Tai, Leonai, be galo jums norėčiau padėkoti, kad mane priėmėte vieninteliame tokiame pasaulyje krepšinio muziejuje. Iš ties labai smagu, kad mes pabuvojome ir pramogų centre Žilvinas, kuriame galėjome paragauti išskirtinių patiekalų, o meniu vis didės ir didės. Tad ačiū labai, sulaukite daug turistų. Ačiū labai jums, ačiū, kad atvykote. Prisipažinsiu, Joniškį šiandieną mane labai sužavėjo. Aš labai tikiuosi, kad įvairiomis tiek gyventojų, tiek ekspertų, tiek mano rekomendacijų jūs tikrai paklausysite ir apsilankysite Joniškyje. O jau pavasaris, mylėjai, pasidžiaukime, keliaukime, susitiksime lygiai po savaitės Lietuvos ryto televizijos eteryje. Aš liku Joniškyje. Ate!